septyni pasaulio čempionai, keturi maskviečiai, trys kauniečiai, aiškinus tarpusavio santykius. Tai čia daug laiko, daug erdvės. Šiandien Žalgiris TV laida iš Žalgiriečių rūbinės ir spaudos konferencijos salės. Prisiminsime, ką vakar iškart po rungtynių sakė Mantas Kalnietis, Martynas Pocius ir treneris Ilja Zurus. Sprendimų, kurie buvo priimami tokį sakykime.
I would start first of all to say congratulations for the crowd. I adore these crowds. Pirmiausiai dėkoju sirgaliams, pagarba jiems. Mes ištirpdėme skirtumą ir buvome arti pergalės. Dėkoju savo žaidėjams, kurie parodė didelį kovingumą ir kovėsi iki pat paskutinės sekundės. Rungtynių pabaigoje pritrūkau kelių minutės per traukėlių, kurių metu būtume suderinę savo veiksmus. Bet kokiu atveju, Olympiakos yra labai patyrusi komanda ir lemiamų momentų sužaidė geriau. Bet aš esu patenkintas ir didžiuojuosi savo žaidėjais. Pažadu, kad kiekvienose rungtynėse žaisime vis geriau. Man didelė garbė treniruoti šį klubą. As every year they are built and they spend a lot of money to go to the Final Four, it's a thing that they work, this way. Antroje rungtynių pusėje daugiau žaidė lietuviai, nes vietinė publika juos labiau palaiko, labiau užveda. Radome žaidėjus, kuriems šiandien sekėsi geriausiai. Skirtumas buvo ištirpęs iki 3 taškų, tačiau lemiamų momentų mums nepavyko. 4 pasaulio čempionai, 4 maskviečiai, 3 kauniečiai, aiškinus tarpusavio santykius. Tai čia daug laiko, daug erdvės.